Sveiki gyvi, Lietuvos futbolo federacijos stadionas už mūsų nugarų ir šį vakarą čia centrinė A lygos turo dvikova. Vilniaus Žalgiris prieš Marijampolės Sūduvą, tikra lietuviško futbolo klasika. Naujos ir gali apskritai. Galima sakyti, kad yra numylėtinis. Čia dabar šansas ir įvartis. Taip, panašu, kad taisyklių pažeidimo nėra, žalgiriečiai dar šiek tiek apeliuoja, dabar Gediminui Mažeikai, mes matome pirmą ir rungtynį įvarčių penktąją minutę ir jį muša ne kas kitas, o Josipas Stadičius. Marijampolės Sūduva pirmauja, o man labai įdomu bus pamatyti šio epizodo pakartojimą. Prisiminkime praėjusiame sezone, Stadičius nemažai bėdų pridarė varžovams, dar kartą perdavimas į baudos aikštelę. Ar tik nebuvo? Ir Andrius Šimkliuga buvo vienas ir mėgstamiausių komandos fanų žaidėjo, čia smūgis po kampinio. Trenavo Marijampolės Sūduva, Žalgirį, na tas šaltas dušas, kol kas atrodo, kad neįnauda, o čia, ar jūs matote, kas vyksta, Andrius Šimkliuga, 2-0, tiesiog neįtikėtinas įvartis, oi. Na čia, aišku, žinoma, perdavimas buvo, fantastiškas įvartis. Džiugas Bartkus nebuvo pasiruošęs tokiai įvykių tekmei, dar kartą matome epizodą. Na tiesiog neįtikėtina, aišku, kad tai yra perdavimas. Džiugas Bartkus neapskaičiavo. Monzono, matome prie kamulio, du futbolininkai gyvatvarėje, smūgis, ne, čia turbūt perdavimas tolimoje virpsto link, tęsiasi Žalgirio ataka. Bandymas smūgiuoti, dabar jau šansą turi Seržas, jo smūgis nesėkmingas. Na čia toks kosas, ar bus smūgis į vartus? Dar kartą arčiau vartų. Oi, koks įvartis, šiek tiek primena Andrius Šimkliugas įvartį. Taip, galima sakyti, kad futbolo dievai gražina tą įvartį, Monzoro muša jį. Simboliška, labai simboliška, dar praėjusiame sezone žaidė Sūduvoje, mes žiūrime dar kartą epizodo pakartojimą. Čia perdavimas Monzoro, jis atlieka perdavimą tolimojo virpstolį. Na vėlgi, tai nesusitarė aikštės viduryje Jankauskas su Švurliuga, kas turėtų paimti kamulį ir išėjo kontrataka, o čia dabar šansas smūgis. Ir įvartis, Tomašas Malecas tampa rezultatyviausiu žaidėjo visoje lygoje, pirmas dabar jau jis, 7 tikslų smūgiai. Ir Marijampolės Sūduva neišsaugo dviejų įvarčių persvaros. Dar pirmajame kėlinyje Vilniaus Žalgiris ne tik atgrįžta į kovą, tačiau atstato pusiausvyrą 2-2. Aikštės žaidėjai Vitalijus Kvaičikas. Čia kiek nedaug trūksta ir dabar atodusis. 16-asis Marko Tomičius, 23-asis Rolandas Baravykas. Arčiau vartų Malecas ir kaip kamuolys neatsiduria vartų tinkle. Oi. Savo brigada. Vytautų Šimkumi ir Vyteniu Kazlausku. Čia dar vienas aštrus perdavimas ir virš vartų. Lyga perima kamulį ir su kamuliu jau Žalgiris. Neblogas čia perdavimas, turėtų spėti prie kamulio. Livio Antalis. Nėra nuošalės. Geras perdavimas, kas bus toliau arčiau vartų. Ir kampinis atvykti į šalies čempionų stovyklą. Bet o čia kažkas įdomaus. Oi. Nepradėkite provokacijų, žaiskite tiesiog toliau futbolą. Andrius Šimkliuga čia arčiau vartų, smūgis galva, smūgis ir įvartis Kasparavičius. Įvarčio autorius 3-2, Marijampolės Sūduva bėga į priekį. Julius Kasparavičius pasiseka jam ir švenčia kartu su Sūduvos sakalais. Na, turbūt įvartis prieš logiką, jeigu žiūrėtume į antrąjį kėlinį, Žalgiris pranašesnis, progų turėjo daugiau, bet nerealizavo ir pats kaltas. Dabar dar kartą epizodas. Perdavimas į baudos aikštelę ir nuo Sūduvos futbolininkų kamuolys už galinės linijos, taigi Žalgiris perėmė iniciatyvą, pelnė du įvarčius antrajame kėlinyje. Reikėtų sakyti, kad žalgiriečiai tokį mačą, ačiū tau, Giedriau, ačiū ir gerbiami žiūrovai.